Kovo 11-ąją minėsime Lietuvai svarbę nepriklausomybės atkūrimo dieną, į kurią kelias buvo ilgas ir sunkus, dar išlikęs mūsų atmintyje, širdyse, gyvenimuose. Esame laimingi, kad galime kalbėti, dainuoti gimtąją kalbą. Man Lietuva yra gimtinė ir dar yra, nu, kur aš kalbu lietuviškai. Ir dar man gimtinė yra brolis, mama, tėtis. Man Lietuva yra gimtinė. Laisvai mes žaistume ir lietuviškai kalbėtume. Ir man dar yra, kad mylėtum tėtį, mamą, brolį, sesę ir kad visus mylėtume. Tėtis, mama, brolis, sesė, aš juos labai myliu. Ir aš jam darau kuo daugiau meilės. Pavasario saulė prašvito meiliai ir juokėsi, širdį vilioja. Iškilo į dangų aukštai vieversiai, čirena, sparneliais plasnoja. Tėvynė, kur mes augam, kur mes gimė, ir akmenėlis ir gėlė, tėvynė. Thank you.
sustokime į būrį, sukvieskime svečius ir pasitikim šiandien sugrįžtančius paukščius. Gražiausia muzika – paukščių balsai, giesmių grožiui reikšti, žodžių mažai. Genys – medelių gydytojas. Miškai, kuriuose gyvena geniai, yra sveikesni. Genys kala ne tik ieškodamas maisto ar darydamas savo namus uoksą, bet ir pažymi savo teritoriją. Aš tavo gimtinė, paukščiuko gimtinė, vis du vadinė, žuvytės gimtinė, žaliam vandenį, žvireliai virio, miškai ar kauva, tau šneka gimtoji šalis Lietuva, aš upė, upeliai žydrai su juosta, man kojas kalau, jau ružės puta, čia mano pastoviai miškai ir namai, ir miestai, ir tu čia dainuoji linksmai, virš tavo galvelės padangė melsva, aš tavo gimtinę vardu Lietuva. Nupiešiu saulę lapo vidury, aplink vaivorykštę visom spalvom dažytą, o apačioj tarp žemės